Kristus, didysis gydytojas, atėjo į mūsų pasaulį, kad suteiktų sveikatą, ramybę ir charakterio tobulumą visiems, kas jį priims. Jo evangelija nesusideda iš išorinio apeigų ir formų, per kurias gali būti ir filtruotas piktojo mokslas, kaip didelis gėris, kurio pasiekmė didžiulis prakeikimas. Tikėjimo malda – galinga krikščionio jėga, ir ji be abejo įveiks šetoną. Štai kodėl jis mums šnipžda, kad malda nereikalinga. Šetonui Jėzaus mūsų viešpaties vardas sukelia neapykantą, ir kada mes nuoširdžiai prašome Kristaus pagalbos, šetono armija skelbia pavojų. Jeigu mes nesipraktikuojame maldoje, šetona tai tenkina, nes tada jo melagingi stebuklai greičiausiai bus priimti. Tai, ko šetonas negalėjo padaryti gundydamas Kristų, jis įgyvendina, siūlydamas žmogui savo melagingus stebuklus. Išvytas iš dangaus, šetonas įkūrė savo karalystę šiame pasaulyje ir nuo to laiko siekė priversti žmogų užmiršti apie savo ištikimybę Dievui. Jis panaudoja tą pačią priemonę, kurią naudojo danguje – vieno proto įtaka kitam. Žmonės gundo savo artimuosius, žmonės užvaldyti stiprių šetono sugadintų nusistatymų, kurie turi slegiančią neveikiamą galią. Veikiami šių nusistatymų žmonės jungiasi konfederacijas, profsąjungas, į slaptas draugijas. Pasaulyje veikia jėgos, kurias Dievas nebeilgai pakęs. Šetonas turi daugybę spąstų ir kilpų, kurias jis paruošė, kad įviliotų sielas. Jo tikslas pasiekti, kad žmonės Dievo jiems suteiktus gebėjimus panaudotų savo egoistiniam siekiam, o ne Dievo pašlovinimui. Dievas nori, kad žmonės darytų tai, kas jiems suteikia ramybę, džiaugsmą ir amžiną palaiminimą. Bet šetonas nori, kad mes sutelktume savo pastangas į tai, kas neduoda naudos, į tai, kas galiausiai pradings. Dvi galingos jėgos kovoja tarpusavyje – Dievo karalius Jėzus Kristus ir tamsos kunigaikštis šetonas. Kiekvienas iš mūsų turime pasirinkti, po kurią iš dviejų vėliavų stosime. Jeigu mes mokomės iš Kristaus, siela turi atsikratyti pasitenkinimo savimi, kad Kristus galėtų įspausti joje savo atvaizdą. Kada žmogus žvelgia į Kristų, bet koks noras pašlovinti save pavirsta į dulkes. Nusižeminimo dvasia kuria kuklumą ir nuolankumą. Svarstydami apie kryžių, mes galime matyti didžius palaiminimus, kuriuos jis teikia kiekvienai sielai. Kristus sukuria tarp savęs bei tėvo ir mokinių gyvą ryšį. Šventai dvasiai veikiant žmogaus protą, žmogus tampa tobulu Jėzuje Kristuje. Vienybė su Kristumi sukuria vienybės ryšius tarp žmonių. Ši vienybė yra patikimiausias Kristaus didybės ir kilnumo bei jo galios išvaduoti žmonės iš nuodėmių įrodymas pasauliui. Dievas žmogų vertina pagal jo vieningumą su Kristumi. Pasaulio garbė ir pasaulio didybė turi tokią kainą, kokią nustato Dievas. Jų išmintis – beprotystė, jų jėga – silpnumas. Pagėdimo priežasties ir esmė – egoizmas. Dėl to, kad žmonės atsidavė šią jėgai, pasaulis priešinasi Dievo valdymui. Tauto šeimos atskiria asmenis, paverti troškimo įsitvirtinti visą ko centre. Žmogus stengiasi primesti savo valią kitiems, siekia patenkinti tik savo polinkius. Jis gyvena ir veikia taip, tarytum kitų gerovė priklauso nuo paklausimo jo valdžiai. Sekdamas Dievo žodyje nurodytais principais, žmogus gali nugalėti polinkį blogį, jeigu jis paklus Dievo įstatymui. Per malonę, siunčiamą iš dangaus, žmogaus žodžiai, mintis, gebėjimai gali būti apvalyti. Gali susiformuoti naujas charakteris. Ordanti nuodėmės įtaka gali būti įveikta. Mes nusidedame, kada puoselėme besidvejinančias mintis ir nenuolat pasitikime Dievu. Tada mes pasiduodame pagundoms,
Šėtonas visada pasiruošęs pasinaudoti kiekvieną galimybę apjuodinti Dievą ir nukreipti žmogaus protą į tai, kas uždrausta. Jis kiek galėdamas stengiasi nukreipti žmogaus dėmesį pasaulio dalykus. Jis stengsi sukelti emocijas, įžiebti geismus ir sukoncentruoti į tai, kas jums neneša gėrio. Turite kontroliuoti kiekvieną jausmą, kiekvieną aistrą ir ramiai įsiklausyti į proto ir sąžinės balsą. Tada šėtonas nebegalės kontroliuoti jūsų proto. Kristus mus kviečia palaipsniui įveikti dvasinės ydas mūsų charakteryje. Kūniški polinkiai turi būti nugalėti. Reikia pašaboti apetitą, savo valią pilnai palenkti Kristui. Šėtonas visada pasiruošęs apgauti ir nuvesti šoną. Jis panaudoja bet kokį žavingą dalyką, kad vilioti žmonės į platų nepaklusnumo kelią. Jis įteigia klaidingus įsivaizdavimus ir pašalina kelio ženklus, uždėdamas savo melo įrašą ant teisingo kelio rodiklių, pastatytų Dievo. Kadangi šios piktos jėgos siekia pavogti iš sielos kiekvieną šviesos spindulį, dangaus kūtybėms liepta saugoti ir kontroliuoti tuos, kurie paveldės išgelbėjimą. Niekas neturi nuliūsti dėl paveldėtų polinkių į blogį, bet kada Dievo dvasia įtikina nuodėmę, nusidėjėlis turi atgailauti, išpažinti nuodėmes ir palikti blogį. Ištikimi sargai nuolat budi, kad nukreipti sielas į teisingą kelią. Jeigu žmogus buvo suklaidintas, papuolęs blogio įtakon ir ėmė bendradarbiauti su nuodėme, bendraudamas su kitais žmonėmis, jis neturi nusivilti. Šėtonas stengiasi nuvilti, Kristus įžiebti viltį. Šėtonas stengiasi palaužti mūsų įsitikinimus. Prieš visus gundimus yra priemonė. Mums nereikia kovoti su savo nuodėmėmis, su savo nuodėmingu aš ir savo nuodėminga prigimtimi, savo pačių ribotomis jėgomis. Jėzus mūsų galingas pagalbininkas ir niekada nesusilpnėjantis palaikymas. Vienintelis matas, kuriuo galime išmatuoti Dievo meilę, yra šventas Dievo įstatymas. Jeigu mes neprimsime Dievo įstatymo, kaip mato, nusistatysime savus kriterijus. Dievas davė brangų savo meilės pažadą, bet mes neturime primesti Dievui švelnumo, skatinančio jį nekreipti dėmesio į kaltę ir pro pirštus žiūrėti į nuodėmes. Kūrėjas myli savo kūrinius, bet kiekvienas, kuris vietoj teisumo pasirenka nuodėmę, o vietoj tiesos paklydimą, tuo amžina nepaklusnumą, kuris atnešė mūsų pasauliui tiek vargo ir negali tikėtis tiesos Dievo palankumo. Tiesos ir teisumo kelias surišta su kryžiumi. Dauguma žmonių neteisingai aiškina Dievo reikalavimus, primdami tik tai, kas nebūdina jų sąžinės, netrukdo jų darbams, bet žmogų apšviesti gali tik tiesa. Jėzui išraikšta Dievo meilė leis mums pažinti Dievo charakterį. Žvelgdami į Kristų, nužudytą už mūsų nuodėmes, suprasime, kad negalime pažeisti Dievo įstatymų ir tuo pačiu išsaugoti jo palankumą. Mes pamatysime, kad būdami nusidėjėliai turime laikytis už Kristaus nuopelnų ir liautis nusidėti. Tik tada mes imame artintis prie Dievo. Kai tik teisingai pažvelgsime į Dievo meilę, nebeliks polinkio ją piktnodžiauti. Kristaus kryžius liudėja apie Dievo įstatymų nekintamumą, kad Dievas taip pamilo mus, kad atidavė mirčiai savo sūnų už mūsų nuodėmes. Bet Kristus atėjo ne tam, kad pakeistų įstatymą. Jis atėjo, kad jį įvykdytų. Ne viena raidelė ir ne vieno brūkšnelio nebuvo galima pakeisti. Jėzus numirė, kad įskaityti atgailaujančiam nusidėjėliui savo teisumą ir padaryti įmanomu, kad žmogus įvykdytų įstatymą. Dievo meilė begalinė, bet nežiūrinti tai, nusidėliui buvo galima atleisti tik per Dievo sūnaus pažeminimą, pasmerkimą, išjuokimą ir mirtį, kaip tai buvo numatyta atpirkimo plane.
Tai turi panaikinti daugelio žmonių puoselėjimą idėją, kad mirtis panaikino paklusimą Dievo įstatymui. Mes kasdien turime studijuoti didį atpirkimo planą Kristaus mokykloje, kada mes nebekreipiame dėmesio į šias pamokas, nebesame jo mokiniai. Bet jeigu mes mokysimės iš dieviško mokytojo, tapsime dėmesingesniais ir suprasime tuos nuostabius dalykus, kurie slypi Dievo įstatyme. Susimastykime, kaip dažnai mes sulaužome savo priesakas ir atsisakėme savo geriausių ketinimų, kaip dažnai turėdami didžią šviesą, mes nusisukdavome nuo Dievo ir ieškojome savo stabų. Dabar pats laikas paklusti tvirtai Dievo rankai. Mums įprasta galvoti apie save geriau, nei yra iš tikrųjų. Bet nors ir nelabai malonu žinoti visą tiesą apie save, turime melstis, kad Dievas parodytų mus tokius, kokiais jis mus mato. Bet nepakanka melstis tik už savęs pažinimą. Mes turime melstis, kad Jėzus mums atsivertų kaip gelbėtojas, atleidžiantis nuodėmes. Kada mes pamatysime Jėzų tokį, koks jis yra, mūsų širdyse gims nuoširdus noras išsivaduoti iš savojo aš ir prisipildyti visos Kristaus pilnatvės. Įgydami šią patirtį, mes nešime gėrį vieni kitiems ir galėsime panaudoti visas įmanomas priemonės, kad pasiekti teisumą. Mes turime apvalyti savo sielas nuo bet kokios bjaurasties, kurti šventovę Dievo baimėje. Šventojo Dievo meilė, nuostabi jėga, galinti dėl mūsų pajudinti visatą, mūsų išbandymo valandą. Bet jeigu pasibaigus malonės laikui, mes pasirodysime Dievo įstatymo laužytojais, meilės Dievas taps atpildo vykdytoju. Viešpats neina į kompromisą su nuodėme. Nepaklusnumas bus nubaustas. Dievo pyktis krito ant jo mylimo sūnaus, kada Kristus kabojo ant Golgotos kryžiaus vietoj įstatymo laužytojų. Dabar mylintis Dievas atveria savo glėbį labiausiai puolusiam, pikčiausiam nusidėjėliui, kai jis nusižeminęs ateina pas Kristų. Jis trokšta pakeisti nusidėjėlį, padaryti jį ištikimų Dievo vaikų. Bet ne viena ir toliau nusidedanti siela negali išsigelbėti. Nuodėmė yra įstatymo laužimas ir dabar gelbėjanti ranka bus tokia pat stipri bausti, kada peržengintis Dievo įstatymą pasieks Dievo kantrybės ribą. Tas, kas nesiekia amžino gyvenimo, kas neieško raštuose tiesos, kad nebūtų pasmerktas už savo poelgius, bus paliktas dvasinėje tamsoje ir šatono gundimams ir šatono gundimams. Lygiai taip pat, kaip atgailaujantis ir nuolankus atsiduria Dievo meilės globoje, taip ir atgailavę ir nepaklusnus pjaus savo kvailumo ir širdies kietumo pasekmes, kadangi jie neįgijo meilės tiesai, kad būtų išgelbėti. Daugybė žmonių išpažįsta Kristų, bet jie taip ir netapo brandžiais krikščioniais. Jie pripažįsta, kad žmogus puolusi būtybė, kad jo paties jėgos susilpnėjusios, kad jis pats negali morališkai tobulėti. Bet jie sako, kad Kristus nešė bet kokią naštą, bet kokią kančią, bet kokią savęs atsižadėjimą ir visą tai atiduota jam. Jie mano, kad jiems tereikia tikėti, bet Jėzus pasakė, jei kas nori eiti paskui mane, tai atsižada pat savęs. Te pasiima savo kryžių ir te seka manimi. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras, o kas pražudo gyvybę dėl manęs, tas ją atras. Jėzus laikėsi Dievo įstatymo. Fariziejai pareiškė, kad jis laužo ketvirtą įstatymą, gydydamas ligonius, sabatos dieną. Bet kreipdamasis į kaltintojus, Jėzus paklausė, ką reikia daryti sabatą, gerą ar blogą. Gelbėti sielas ar pražudyti. Jie tylėjo ir pažvelgęs į juos visus pasakė, tam žmogui išties savo ranką. Jis taip ir padarė. Ir ranka tapo sveika kaip ir kita. Luko Evangelijos 6 skyriaus nuo 9 iki 11 eilutė. Bet jo įvykdytas stebuklas neįtikino fariziejų, kad Jėzus Dievo sūnus. Priešingai, pripildė juos pykčio.
nes daugelis tų, kurie matė šį stebuklą, pašlovino Dievą. Jėzus pareiškė, kad jo meilės darbai neprieštarauja sabatos įsakymui. Fariziejai įtvirtino, kad tai įstatymo sulaužimas. Kuo mes turime tikėti? Kristus pasakė, jei laikysitės mano įsakymų, pasiliksite mano meilėje, kaip aš kad vykdau savo tėvo įsakymus ir pasilieku jo meilėje. Jono Evangelijos 15 skyriaus 10 eilutė. Vadinasi, mes būsime saugus, jeigu eisime Kristaus keliu ir vykdysime įsakymus. Dievas davė mums gabumus ir jėgas, kurios turime nuolat vystyti, bendradarbiaudami su Jėzumi savo gelbėjime, su baime ir virpuliu, nes Dievas įkvėpė mums ir troškimą, ir suteikė, ir veikimą pagal savo norą. Mes niekada neturime nusiraminti, pasitenkinti pasiektų ir liautis bū eiti pirmin, sakant, aš išgelbėtas. Kada žmogus puoselėja tokią mintį, jis netenka budrumo, praranda poreikį maldai, ryštingam nusiženimui, veržimui į priekį. Neturime ištarti tokius žodžius, kol neteis Kristus ir neįeisime pro vartus į Dievo miestą. Tada galėsime pašlovinti Dievą ir avinėlį už amžiną išgelbėjimą. Kol žmogus tebėra silpnas, nes jis pats neturi jėgų išsigelbėti savo sielą, jis neturi tvirtinti, aš išgelbėtas. Tas, kas apsiginkluoja visais ginklais, negali girtis pergalę, nes jis dar laukia mūšis ir pergalę dar reikia iškovoti. Išgelbėtas bus tik tas, kas ištvers iki galo. Viešpats sako, laiškė Hebrajams 10 skyriaus 38 eilutėje. Mano teisusis gyvens tikėjim ir jeigu jis bailiai pasitrauktų, mano siela juo nesigerės. Jeigu mes nejudame iš pergalės į pergalę, siela atsitrauks atgal į pražūtį. Mes neturime vadovauti žmogiškais charakterio vertinimo standartais. Mes matėme daugybę dalykų, ką čia žemėje žmonės vadina tobulumu. Šventasis Dievo įstatymas – vienintelis matas, pagal kurį turime spręsti, ar einame jo keliu, ar nenusukome į šoną. Jeigu mes nepaklūstame įstatymui, tai mūsų charakteris nebėra harmonijoje su moraliniais Dievo valdymo principais. Todėl sakyti, aš išgelbėtas, reiškia melagingai liudyti. Negali būti išgelbėtas Dievo įstatymo laužytojas, nes Dievo įstatymas yra jo valdymo žemėje ir danguje pagrindas. Tie, kas dėl nežinojimo prisijungia prie priešo ir kartoja savo religinių mokytojų žodžius, kurie tvirtina, kad Dievo įstatymas daugiau neturi galios žmogui, gali gauti šviesą, kurie atskleis jų paklydimus, jeigu tik jie priims Dievo žodžio liudėjimą. Jėzus buvo angelas, paslėptas debesų stulpe dieną ir ugnies stulpe naktį, ir jis davė ypatingą nurodymą apie tai, kad žydai turi mokyti Dievo įstatymo, kuris buvo duotas, kai buvo dedami žemės pamatai. Ir visi Dievo sūnų šūkavo iš džiaugsmo. Tas pats įstatymas buvo iškilmingai paskelbtos jo balsu nuo Sinajaus kalno. Jis pasakė, klausyk, Izraeli, Viešpats yra mūsų Dievas, vien tik Viešpats. Mylėsi Viešpatį savo Dievą visa širdimi, visa siela ir visomis jėgomis. Paimk į širdį šios žodžius, kuriuos tau šiandien įsakau. Įdėk juos savo vaikams. Kartok juos, kai esi namie, kai keliauji, kai guliesi ir kai keliesi. Prisirišk juos kaip ženklą ant rankos, te būna jis kaip žymė tavo ant kaktos, užsirašyk juos ant durų staktos ir namuose ant vartų. Vien Dievo įstatymo priminimas suerzina tuos, kurie jį laužo. Dievo žodis netenka jėgos dėl melo ir prietarų. Šėtonas pasiūlė pasauliui savo Dievo įstatymo versiją. Ir jai buvo suteikta pirmenybė vietoje iškaus, taip sako Dievas. Pasipriešinimas Dievo įstatymui prasidėjo danguje, tęsėsi žemėje nuo tada, kai Šėtonas buvo išvytas iš dangaus. Mes turime visada suprasti savo poreikį, kad tinkamai vertintume savo gelbėtoje ir skelbtume apie jį artimiesiems. Savo nuopolio gylį galime įvertinti tik pagal
mums nuleistos virvės ilgį. Mes turime suvokti tą baisų nuostolį, kurį mums atnešė nuodėmė, ir stengtis suprasti Dievo planą, kurio pagalba galime susigražinti Dievo palaiminimą. Mūsų išdidžios širdis turi nusilenkti, kada suvokiame, kad geras Dievo sūnus turėjo ateiti į mūsų pasaulį, kad susikautų už mūsų šetonu, kad mes įgytume jėgą pergalę jo vardu. Kada mes žiūrime į Golgotos kryžių, bet ko gyrimasis sustingsta mūsų burnoje ir mes sušunkame, nešvarus, nevertas tokių didžiulių kančių, tokios didžiulės kainos sumokėtos už mano atpirkimą. Neišprusimas ir įsitikinimas savo teisumu eina koja kojan. Dievo įstatymas buvo duotas, kad valdyti mūsų elgesį ir jo principai apima daugelį sferų. Nėra tokios nuodėmės, nėra tokio neteisaus darbo, kurio nepasmerktų įstatymas. Šis didingas taisyklių rinkinys atskleidžia tiesą ir tik tiesą, nes jį tiksliai atskleidžia šetono apgaudinėjimo ir jo pasiekėjo žūties istoriją. Šetonas tvirtino, kad gali pasiūlyti geresnius įstatymus, nes Dievo įsakymai ir buvo išvytas iš dangaus. Jis bando tą patį padaryti žemėje. Nuo pat nuopolio jis deda visas pastangas, kad apgauti pasaulį, pražudyti žmonės ir atkeršyti Dievui už savo pralaimėjimą ir išmetimą iš dangaus. Šetonas savo suktybėmis stengiasi užimti Dievo vietą. Jis įtraukia pasaulį į savo pastus ir dauguma netgi ir Dievo tautos nesupranta jo gudrybių ir suteikia jam visas galimybės vesti sielas į pražūtį. Jie nesistengia karštai aukštinti Jėzų ir skelbti šiūstančiam pasauliui. Tai Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmę. Tie, kas nežino Dievo valdymo įstatymo, paskelbto nuo Sinajaus kalno, nežino ir tiesos, kokia ji yra Jėzuje. Kristus atskleidė visapimančius įstatymo principus. Jis išaiškino kiekvieną įsakymą ir savo pavyzdžių parodė įstatymo reikalavimą. Tas, kas žino tiesą, kokia yra įstatyme, tas žino ir tiesą, kokia yra Jėzuje. Jeigu per tikėjimą Kristumi jis parodo paklusnumą Dievo įsakymams, jo gyvenimas yra paslėptas su Kristumi Dieve. Dievo įstatymo reikalavimų pažinimas užgesintų sieloje paskutinį vilties spindulį, jeigu žmogus neturėtų gelbėtojo. Bet tiesa, kokia yra Jėzuje, tai gyvybė teikiantis kvapas. Brangus Dievo sūnus numirė dėl to, kad įskaitytų žmogui savo teisumą, o ne dėl to, kad šis galėtų laisvai pažeidinėti Dievo įstatymą, ko šetonas bando įtikinti žmonės. Per tikėjimą Kristumi žmogus gali įgyti moralinių jėgų pasipriešinti blogiui. Šventėjimas – viso gyvenimo darbas. Jis turi vykti nuolat, bet šis darbas nevyks žmogaus širdyje, jeigu jis nekreipia dėmesio arba atmeta šviesą, apšviečiančią kurią nors tiesos dalį. Apšviesta siela stengsis vaikščioti šviesoje ir ieškos didesnės šviesos. Stengdamasis augti pažinime, savasis aš turi būti nugalėtas. Kiekvienas charakterio trūkumas turi atsispindėti didžiajame Dievo veidrodyje. Apie tai, ar esame apkaltinti ar ne, galime sužinoti žvelgdami į Dievo kriterijų. Jeigu jūs apkaltinti, turite tik vieną kelią. Turite atgailauti prieš Dievą dėl jo įstatymo pažeidimo ir laikytis tikėjimo mūsų viešpačiu Jėzumi Kristumi. Nes jis vienintelis gali išgelbėti jūs iš nuodėmės. Jeigu norime gauti dangų, turime paklusti Dievo šventiems reikalavimams. Šetonas panaudos visus savo sugebėjimus ir subtilybės, kad mus pražudytų. Jeigu būsite su nerūpestingais ir turtėjančiais, jeigu sakysite, aš išgelbėtas, ir nekreipsite dėmesio į Dievo įsakymus, pražūsite amžiams. Kristuje tiesa, baisiniam nerūpestingiams ir turtėjantiems. Kristuje tiesa, kupina ramybės ir džiaugsmo paklusniems. Tai šventosios dvasios džiaugsmas,
Atverkite savo protą ir širdį, kad matytumėte kiekvieną šviesos spindulį, besiliejantį nuo Dievo sosto. Nelaikas būti abejingais, nerūpestingais ir trokštančiais turtų. Kristus ateina su didžia jėga ir šlove. Ar jūs pasiruošę? Ar jūs apšviečiami tiesa, kaip atsakų į Kristaus maldą? Jis meldėsi už save ir mokinius. Pašventink juos tiesa, tavo žodis yra tiesa. Malonės laikas mums duotas tam, kad galėtume tobulinti savo charakterį, padarydami jį tinkamą amžinybei. Dievo įsakymai aiškus ir visapimantis, keletos žodžių jie atskleidžia visas žmogaus pareigas. Tad mylėk viešpatį savo Dievą visa širdimi, visa siela, visų protų ir visomis jėgomis. Mylėk savo artimą kaip save patį. Šiuose žodžiuose atsispindi Dievo įstatymo plotis, gylis ir aukštis. Juk Paulius skelbia, meilė yra įstatymo įvykdymas. Vienintelis Biblijoje rodomas nuodėmės apibrėžimas skelbia, nuodėmė tai įstatymo laužimas. 1 Jono laiškas, 3 skyriaus 4 eilutė. Dievo žodis sako, nėra jokio skirtumo, nes visi nusidėję ir stokoja Dievo garbės. Visi nuklydo, visi nuėjo vėjais, nėra kas darytų gerą, nėra ne viena. Daugelis klysta dėl savo širdies. Jie nesuvokia, kad žmogaus širdis sukta ir be galo sugadinta. Žmonės apsisupa savojų teisumu ir pasitenkina tuo, kad atitinka žmogaus sugalvotus moralės kriterijus. Bet jie faktiškai klysta, nepasiekdami ir dalelės dieviškojo kriterijaus, nes jie patys negali patenkinti Dievo reikalavimų. Mes galime patys save vertinti, galime lyginti save su kitais, galime sakyti, kad elgiamės ne blogiau už kitus, bet teismo dieną teks atsakyti į tokį klausimą. Ar mes patenkiname aukščiausiosius dangaus reikalavimus? Ar mes pasiekime dievišką moralės matą? Ar mūsų širdis santaikoje su dangaus dievu? Visi žmonės sulaužė Dievo įstatymą ir beviltiškai krito, nes žmogus tapo Dievo priešu, netekęs jėgų kurti gėrį. Laiško romiečiams 8 skyriaus 7 eilutėje parašyta, kūno rūpesčiai priešiški Dievui, jie nepaklūsta Dievo įsakymui ir netgi negali paklusti. Žvelgdamas į nos ir moralinių veidrodį, šventą Dievo įstatymą, žmogus mato savo nuodėmingumą, savo sugedusią padėtį bei išeities, kada jam grėsia teisingas atpildas už įstatymo sulaužimą. Bet jis nepaliktas beviltiškame nusivylime, kadangi dėl kiekvieno įstatymo pažeidėjo išgelbėjimo nuo pražūties savo gyvybę paukojo tas, kuris lygus Dievui. Jėzus buvo dangaus didybė, mylimas angelų, valdovas, kurie be galo džiaugiasi, vykdydami jo valią. Nežiūrinti tai, Kristus nepanoro būti lygus su Dievu, kada žmogus žūsta nuodėmėje ir nelaimėje. Jis nužengė nuo savo sosto, jis paliko savo karūną ir karaliaus skeptrą ir apvilko savo dieviškumą žmogaus kūnu. Jis nusižemino iki mirties kryžiaus mirties, kad žmogus galėtų atsisėsti šalia jo soste. Jame mes turime tobulą auką, visagalį gelbėtoją, kuris gali visada gelbėti ateinančius per jį pas Dievą. Jis ateina su meile, kad parodytų tėvą, sutaikintų žmogų su Dievu, padarytų jį naujų kūrinių, atnaujintų pagal atvaizdą to, kas jį sukūrė. Jėzus yra mūsų sutaikinimo auka. Mes negalime išpirkti patį savęs, bet per tikėjimą mes galime priimti už mus atliktą atpirkimą. 1 Petro laiškas, 3 skyriaus, 18 eilutė. Kristus vieną kartą numirė už nuodėmes, teisusis už neteisiuosius, kad mus nuvestų pas Dievą, beje kūnų numarintas, o dvasia atgaivintas. 1 Petro laiško 1 skyriaus 18-19 eilutės. Juk jūs žinote, kad esate atpirkti nuo niekingos iš protėvių paveldėtos elgsenos,
nenykstančiais turtais, sidabru ar auksu, bet brangiojo krauju Kristaus, to avinėlio, be kliaudos ir dėmės. Savo begalinę auką ir neapsakomais kentėjimais gelbėtojas padarė atpirkimą pasiekiamą mums. Jis nebuvo įžymus ir gerbiamas šiame pasaulyje. Be savo stulbinančių nusižeminimų jis iškėlė žmogų, kad jis įgytų amžiną šlovę ir nesibaigiantį džiaugsmą danguje. Nekęsdamas nuodėmės, pilną neapykantą, jis nešė ant savęs viso pasaulio nuodėmę. Būdamas nekaltas, jis prisėmė bausmę už kaltes. Be nuodėmės jis pasiaukojo vietoj nusidėjėlių. Kaltė už kiekvieną nuodėmę sunkiu krūviu prislėgė dieviško pasaulio atpirkėjo sielą. Pikti kiekvieno domo vaiko keislai, nuodėmingos kaltės ir darbai užtraukė jam bausmę, nes jis užėmė nusidėjėlio vietą. Ir nors tai buvo ne jo kaltė, jo dvasia buvo draskoma ir daužoma žmonių nusikaltimu. Nepažinęs nuodėmės, jis tapo nuodėmę už mus, kad mes galėtume tapti Dievo teisumu jame. Tėvas myli mane, nes aš guldau savo gyvybę, kad ir vėl ją pasiimčiau. Joks žmogus žemėje ar angelas danguje negalėjo sumokėti už nuodėmę, prisimdamas bausmę. Jėzus vienintelis galėjo išgelbėti maištingą žmogų. Jame susijungia dieviškumas ir žmogiškumas. Štai kur slypi atnašautos ant Golgotos kryžiaus aukos veiksmingumas. Ant šio kryžiaus susitiko malonė ir teisingumas, pasibačiavo tiesa ir ramybė. Žiūrėdamas į Golgotos kryžių, nusidėlis užduoda klausimą. Dėl ko buvo paukota tokia didžiulė auka? Ir kryžius nurodo išvento Dievo įstatymo pažeidimą. Kristaus mirtis yra neginčiamas argumentas, įrodantis įstatymo teisingumą ir nekintamumą. Išpažindamas Kristaus atėjimą, Izaijas sako, dėl teisumo patiko viešpačiui savo įstatymą padaryti didingą ir šlovingą. Įstatymas negali atleisti jo pažeidėjui. Jo paskirtis parodyti jo ydas, kad jis suvoktų, kad jam reikalingas tas, kuris gali gelbėti, tas, kas taps auka už jį, jo garantų, jo teisumu. Jėzus išpildo šią nusidėjėlio reikmę, nes jis prisėmė įstatymo laužytoje nuodėmes. Jis buvo paniekintas, žmogaus vardo nevertas, skausmų vyras apsipratęs su negale, toks, kuris prie žmonės užsidengė veidą. Jis buvo paniekintas ir mes jį laikėme nieku. Izaijo knygos 53 skyriaus 5 eilutė. Viešpats galėjo atstumti nusidėjėlį ir jį pražudyti, bet jis pasirinko žymiai brangesnį planą. Iš savo didžiulės meilės jis dovanojo viltį nuliūdusiems, atiduodamas savo viengimį sūnų, kuris susikrovė visas pasaulio nuodėmes. Kadangi viešpats per šią vieną brangią dovaną išlėjo visą dangų, jis niekada nesisakys padėti žmogui, kad šis galėtų priimti išgelbėjimo taurę ir tapti Dievo paveldėtoju ir bendra paveldėtoju su Kristumi. Kristus atėjo, kad parodytų pasauliui Dievo meilę, patrauktų prie savęs žmonių širdis. Jis pasakė, aš, kai būsiu pakeltas nuo žemės, visus trauksiu prie savęs. Jono Evangelijos 12 skyriaus 32 eilutė. Pirmas žingsnis į išgelbėjimą turi būti atsiliepimas į Kristaus meilę. Dievas siunčia žmonėms žinę po žinios, kviesdamas juos į atgailą, kad jis galėtų jiems atleisti ir šalia jų vardų užrašyti atleisti. Negi atgailos nebus, negi jo kvietimus nebus atsako. Negi jo maloningi sutaikymo bandymai liks be dėmesio, o jo meilė bus visiškai apstumta. Tada žmogus atims iš savęs galimybę įgyti amžiną gyvenimą, nes tik atgailaujantiems atleidžia Dievas. Parodydamas savo meilę, skelbdamas per savo dvasę, jis maldauja žmonių atgailauti. Nes atgaila yra Dievo dovana.
ir kam jis atleidžia, tą pirmiausia atveda į atgailą. Kada žmogus nuoširdžiai atgailauja prieš Dievą už jo įstatymo sulaužimą ir pasitiki Kristumi kaip gelbėtoju ir atpirkėju, jis apima didžiulis džiaugsmas. Būtent dėl to, kad žmonės galėtų patirti atpirkimo džiaugsmą ir Dievo ramybę, Kristus traukia juos prie savęs, parodydamas savo meilę. Jeigu jie atsilieps jo kvietimą, patikėdami savo širdis jo maloniai, jis žingsnis po žingsnio ves juos į pilną Dievo pažinimą, o tai ir yra amžinasis gyvenimas. Kristus atėjo atskleisti nusidėjėliams Dievo teisingumą ir meilę, kad jis galėtų dovanoti Izraeliui atgailą ir nuodėmių atleidimą. Kada nusidėjėlis žiūri iškeltą ant kryžiaus Jėzų, kviečiantį už nusidėjėlį, nešantį atpildą, kenčiantį už nusidėjėlį, nešantį atpildą už nuodėmę, kada jis mato Dievo bjaurėjimąsi blogiu ir jo meilę puolusiam žmogui, jis atgailauja už Dievo švento, teisingo ir gero įstatymo sulaužimą. Nusidėjėlis parodo tikėjimą Kristumi, nes dieviškasis gelbėtojas sako, tapo auka už jį, jo garantų ir tarpininkų, tuo, kame yra pati jo gyvybė. Atgailaujančiam nusidėjėliui Dievas gali parodyti savo malonę ir tiesą ir dovanoti jam atleidimą ir meilę. Bet Šėtonas visomis priemonėmis stengsis išlaikyti žmogų nuodėmės vergijoje. Nors visas dangus bus duotas mums kaip viena nuostabi dovana, atgailaujančiam nusidėjėliui priešas stengsis parodyti Dievą rūsčiu ir nepalenkiamų teisėjų, nenorinčių atleisti įstatymų laužytojui. Pasitikėkime Dievu. Tėvas turi pakankamai duonos. Kelkitės ir eikite pas savo tėvą. Jis iš tolo pamatys ir išleis jūsų pasitikti. Jis dovanos jums savo meilę ir užuojautą. Kada priešas ateina kaip upė, stengdamasis prislėgti jūs mintimis apie jūsų nuodėmę, pasakykite jam, aš žinau, kad nusidėjau. Jeigu nebūčiau nusidėjėlis, negalėčiau ateiti pas gelbėtoją, nes jis sako, sveikiesiems reikia gydytojo, bet ligoniam. Aš atėjau ne teisiųjų šaukti, o nusidėjėlių. Evangelijos pagal Morkų 2 skyriaus 17 eilutė. O kadangi aš nusidėjėlis, turiu teisę ateiti pas Kristų. Aš nusidėjęs ir nešvarus, bet jis iškentė pažeminimą ir mirtį ir panaikino prakeikimą, kurį aš užsitraukiau. Aš einu pas jį, aš tikiu, aš priimu jo pažadą. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Evangelijos pagal Joną 3 skyriaus 16 eilutė. Argi gali būti atstumtas toks maldavimas, kylantis iš sudaužyto širdies? Ne, niekada. Kentėjimais ir mirtimi Kristus įrodė savo begalinę meilę žmogui. Jis nori ir gali išgelbėti visus, ateinančius per jį pas Dievą. Tai ateikite pas Dievą, tarsi maža kaimenė. Su maldavimais pulkite prie jo kojų. Nes mums nereikia pakilti į dangų, kad nuleisti Jėzų, ar nužengti gelmę, kad iškelti jį. Nes jis visada šalia mūsų. Kristus sako, štai aš stoviu prie durų ir beldžiuosi. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu ir vakariniausiu su juo, o jis su manimi. Apreiškimo knygos 3 skyriaus 20 eilutė. Su kokiu nuolankumu Kristus įžengs į mūsų sielą šventovę, jeigu mes jam leisime. Jis parodytas mums laukiančių ir beldžiančių į mūsų širdies duris. Kodėlgi jis neįeina? Todėl, kad meilė nuodėmiai užverčia širdies duris. Kai tik mes sutiksime palikti nuodėmę ir pripažinti savo kaltę, ši kliūtis tarp mūsų sielos ir gelbėtojo išnyks.
pirmiausia buvo žodis. Pas Dievą buvo jis. Ir žodis pasirodė tamsoj kaip žiburys. Ir žodis pasirodė tamsoj kaip žiburys. Jame gyvybė buvo, teisumas ir tiesa. Ir žodis tapo kūnu mažam Betliejuje. Ir žodis tapo kūnu mažam Betliejuje. Jo lūpose malonė, o širdyje taika. Tamsa jo neužgožė, nes jis kelias ir šviesa. Tamsa jo neužgožė, nes jis kelias ir šviesa. Paskrikštytoja Jona atėjo bedimis. Jordano upei stovi pasiuntinys vilties. Jordano upei stovi pasiuntinys vilties. Tai Dievo avinėlis, jame nėra kaltės. Ant jo dvasia nužengus, balandis ant peties. Ant jo dvasia nužengus, balandis ant peties. Mano mėlimasis, paliūdijo dangus. Aš tavimi gėriuosi, nes Dievo tu sūnus. Aš tavimi gėriuosi, nes Dievo tu sūnus.
šventoji dvasia įvedė link kryžiaus, prie mirties. Ir jis neprieštaravo kentėti dėl mūsų ateities. Sugrįžęs po gundimų, jis skelbė: atsiverskite, nes prisertino dangaus karalystė. Mokė žmonės ir gydė visokias jų ligas ir negalės. Skelbė palaiminimus, ragino mylėti vienas kitą ir pasitikėti Dievu. Perspėjo apie vargą neatsiverčiantiems. Kalbėjo palyginimais, kad ieškotume ir atrastume, išgirstume ir suprastume, ir atsiverstume ir būtume išgelbėti iš velnio žabangų. Perspėjo apie būsimas nelaimes ir paskutinį teismą. Kalbėjo apie mirusiųjų prisikėlimą, apie dovanai duodamą amžiną gyvenimą kiekvienam, kuris jį įtikės. Pas savuosius atėjo, bet savieji jo nepriėmė. Tėvo viengimio sūnaus, pilno meilės ir malonės. Jie kankino jį, žeidė ir mušė, spardė ir keikė, plūdo ir juokėsi. Prikalė jį ant kryžiaus ir stebėjo, kaip jis miršta. Ir sušukęs atlikta, Jėzus atidavė dvasę. Išduotas, išniekintas, sužalotas, prikaltas prie kryžiaus, miręs ir palaidotas. Velykos priartėjo, trys dienos po jo mirties. Ir Jėzus nugalėjo geluonį nuodėmės. Ir Jėzus nugalėjo geluonį nuodėmės. Tai Dievo avinėlis, prikeltas iš mirties. Sėdi prisikėlęs kūrėjui prie peties. Jis sėdi prisikėlęs kūrėjui prie peties. Jis ateis gyvų mirusių teisti, ateis savimi tau saulę pakeisti, ateis, kad atneštų tau ramybę, ateis, kad parvestų tave į tėvynę, ateis, kada tu nebesitikėsi, ateis, kad tau tamsą pakeistų į šviesą, ateis, Jėzus jis ateis. Jis ateis suteisti, ateis savimi tau saulę pakeisti, ateis, kad atneštų tau ramybę, ateis, kad parvestų tave į tėvynę, ateis, kada tu nebesitikėsi, ateis, kad tau tamsą pakeistų į šviesą, ateis, Jėzus jis ateis.